Sveiki. Ir dar kartą lapkričio 19 diena. Ir specialiai aš dabar įjungiu naktinį režimą infraraudonųjų spindulių spektre. Ir čia, ko gražiausiai matosi, tas vadinamas cloud seeding darbas. Jeigu matote, po truputį išpuškuoja debesis iš Afrikos, eina viršų, sakysim, prišaudo į orą, užsukamas sukuris ir paskiau po truputį turėtų keliauti link Lietuvos. Čia dabar viskas vyksta netoli Italijos, šiaip dažnai tas cloud seeding vyksta Italijos šiaurėje, o šitie dalykai paskiau susispaus iš abiejų pusių, iš nuo Azijos pusės ir nuo Atlanto pusės susispaus ir ta visa, sakysim, cheminį brūdą, kuris atrodo baltai, atrodo kaip debesis, žmonės dabar dar neskiria, nesupranta, iš tikrųjų sunku, neįgudusiai akiai atskirti debesis. Vaikai, kai kurie mato, sako, kad čia netikri debesis, tiesiog jaučia, kad tai negerai, iš jo eina netgi negeras, nemalonus žemas dažnis. Ir štai tie debesis paskiau turės keliauti, arba turėtų keliauti į viršų link Lietuvos. Padarydami tokį vieną storą šleifą, sakysim, jeigu įsivaizduot maždaug taip, ir įsivaizduokit, kad tą tušinį turėtų išlenkti maždaug lanku, ir tas lankas turi pasisukti ir eiti link Lietuvos, dengdamas be perstojo saulę tam, kad kaip įmanoma išsaugoti žemą temperatūrą, kad nepaleisti, sakysim, to įmanomo šanso sukurti šaltį, paskiau pridaryti ir sniego, kadangi dabar lietus jisai nėra pavojingas, jisai ekonomiškai negali sukausyti jokio šalies ir taip pat ir mūsų kaiminės Rusijos, kas stengiamasi ten padaryti taip pat visomis išgaliomis. Ir dabar todėl stengiamasi iš visų pusių uždengti saulę keliais sluoksniais debesų. Ir čia dar parodysiu harp darbą, kada grotas darosi, jeigu pastebit ekrano vidurį, šalia va, tiesiog grotas darosi, bet ten tiesiog dėl skirtingo poliarizacijų, galbūt iš satelito, kažkokios darosi klaidos, vieni pučia debesis, kiti juos naikina. Taip darosi nuolatos, darosi jau senai, jau daugiau negu 20 metų, tai žmonės tiesiog nežinojo, nesidomėjo. Ir tiesiog jie patikliai vaistinės, pirko vaistus ir galvojo, kad slogos ir kusuliai yra tiesiog natūralūs, taip turi būti, ir visi virusai tiesiog gamtos sukurti, ir jokios karinės laboratorijos negali kurti virusų, negali kurti priešnodžių tam, ir kad farmacija neturi pelno iš to. Tai tiek apie orus, lapkričio 19 dienos trečiasis filmas, ir tiesiog pataikytas momentas, kada jūs galėt pamatyti daugiau apie dirbtinai daromus debesis. O kad daugiau pasižiūrėti apie dirbtinumą, tai tiesiog dar aš jungiu, kur matosi debesų storis, aukštis. Tai raudona linija, čia yra labai stori debesis iki net 10 km ir matote, visą laiką yra išeiga, yra pradžia, yra šaltinis. O paskiau, kada jie kyla į viršų, dar vieni satelitai, sakysim, spinduliai, ypatingai aukštų bangų, ultrabangos, tiesiog dar kartą paplikina šitą visą, sakysim, tai vadinamą baltą smalą, ir jinai išsipučia, išsirutuliuoja ir kyla daugiau į viršų. Kritulių labai daug Lietuvoje nėra, kiek turėtų būti, jie yra išjungti, bet įsivaizduokit, kas darosi ten kažkur tai aukščiau, pas mūsų, sakysim, kaimynus, švedus, suomius, net gestai gauna pakankamai daug kritulių. Taigi tiek apie tos dirbtinus orus ir galbūt kada nors žmonės pradės vis daugiau ir daugiau suvokti, kad jokių debesų natūralių dabar danguje nėra ir būti negali. Kad šaltis sukurtas yra dirbtinai ir kad ta cheminė danga, kuriama taip pat dirbtinai, kad
apsaugoti dirbtinai sukurtą paniką dėl klimato atšilimo. Iki malonaus, ačiū, kad žiūrite.